Labutis, nauja diena, darbai vyksta pas mus. Aš šiandien atsikėliau su skaudančia gerklė, bet man atrodo, čia visai kiti reikalai, kodėl taip nutiko. Dėl to, kad tiek visko vyksta, kad jau tikriausiai net organizmas sako, pala, pala, pala. Tai vat, žodžiu, apie viską po truputį. Sugalvojom pasileisti vištelės po kiemą. Ir pirmą kartą šitą gaidelį paleidom. Tai, nu, gaidelis nelabai vištelės sužiūri. Vištelės tokios, kur kas nori. Buvo mano ir šiltnamį jau įėjusios. Sakė vyras laistymo sistemą. Iškapstė. Einam pažiūrėti, kaip ten tam šiltnamį kas atrodo. Nu va, buvo įėjusios va, laistymo sistema nuimta į fauną. Nu tai dar nieko, toli nespėjo nueit. Čia pakapstė, ten pakapstė. Kiek jau spėjo. Po savaitgalio šiltnamis aptuštėjęs. Išsirinko, išsivežė daug pomidorų, agurkų. Česnakai buvo nurauti. Agurkai apgenėti, vynuogės truputį nurinkom, nugenėjom, nupuvusias vištelė buvo atiduota. Vyksta sušaukimas vištų, va kaip visos atbėga. Put, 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 put. Va, kaip smagiai, kai jos atbėga iš visur. Va, net kibiriuko nereik, visos atbėga. Nu, kiek čia jūsų yra? 4, 8. Dar 4 trūksta. Ten viena. Ateik, ateik. Put, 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 put. Va, ateik, ateik. Gaidys sako, kodėl išeinat nuo manęs. Dar trūksta. Dar aukselį einam ieškoti. Va. Va, kaip parvaro. Put, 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 put. Na, šaunuolė. Kur dar? Kur dar jūsų? Gal ten naikas? 4, 5. 4, 5. Dar 4 trūksta. Nu, dairomis. Kur dar? 4. Visos. Einam dabar dar surinkti kiaušinių. Už, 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 už. Nu, čia paukščiukų. Nu, jį tau. Na, žiūrim, kiek kiaušinių. 3. Laukiam rezultatą. 3 kiaušiniai. O čia? 6, 7, 8. Man atrodo, robotas užstrigė sodą. Einam pažiūrėti pirmiausiai į sodą. Labai ilgai rasa laikosi. Jo, matau, kad nejuda robotationas. Tuo jau kseliai einam pasižiūrėti. Va. Nu, pas mus tas sodas tikrai nėra lygus. Ir dažnai būna tų tokių pastrigimų. Nu, dabar jis net skaitasi nėra užstrigęs, nes ratai tai sukasi jo. Bet yra įvažiavęs ir tiesiog ore jie sukasi. Pastumsim truputuką ir išvažiavo. Užsisuko ratai. Nu va. Na kaip, nu čia į duobes įvažiavo ir tiek. Nieko ypatingo viskas. Išgelbėtas robotas, pirmas darbas neblogas. Įvyko, einam prie pirties. Tai vat. Tai šiandien pas mus dar yra ypatinga diena dėl to, kad nuo šiandien turim darbuotoją. Įdarbinom vieną žmogų mūsų sodyboje, mūsų įmonėje dirbti. Tai truputį pokyčių, truputį daugiau pagalbos mums. Tai gal ir darbai vyks greičiau. Negalo, tikrai vyks greičiau. Tai vis kažkaip vienai par kitaip judam į priekį. Tai va, tai šiandien judesyje.
Va, mūsų pirtelė. Jau sofa išnešta. Man atrodo, jau jie čia gal viską išnešė. Ta pirtelė, kažkada aš ją filmavau, tai buvo pilna čionai daiktų, jo, jau matau, nieko nebėra. Čia buvo ir sofa, ir spinta, ir ko čia tik nebuvo. Oho, kokie čia reikaliukai. Tai va, sekantis darbas, čia viską išnešė dabar, bus viską išlupti, viską išgriauti. Ir čia viskas išnešta, man čia jau daug ir nebuvo. Tai va. Dabar matau, kad su traktorium jau veža žemės, daro lysvės už pirtelės. Žiūriu, ką mano mažoji veikia. O jinai prižiūri dirbančius vyrus. Nu, geras. Aš tvarkau siuntas. Atsispausinau daugybę siuntų lipdukų. Įsigyta buvo, paleidau paskutinius smilkalus, tai per dieną buvo įsigyta 50 siuntų. Nu, žodžiu, užsimojau per dieną supakuoti 50 siuntų. Truputį per daug užsimojau. Žiūrėsim, kaip man čia gausis. Bet jau viskas atsispausdinta, sužiūrėta, dabar reikia eiti supakuoti. Šiandien į miestą vežam daugybę išsiųsti smilkalų siuntų ir turėsim naują pirkinį šiandien. Tai užsisakėm praeitą savaitę kavos aparatą, tai jau šiandien atėjo, važiuosim pasiimti. Dar šią savaitę iš viso nebuvo mieste, jau šiandien ketvirtadienis. Laikas pasižmonėti. Namuose nėra interneto, tai važiuojam dar su kompiuteriu kraunusi. Sėčiuosiu įrašus. Kiek kirminiukų. Šitą lysvę atrodo, kad čia ir bus. Labai tenka. Da, viena atsirado. Ta 7 lysvės. Jo, tą visą lysvę persodinsim ten, padarėsim pasižiūrėti. O šitas melisas, čia paliksim, šitus šalavijus persodinsim. Nu va, jau matosi nutrūkęs laidas, nutrauktas laidas, koks to rezultatas, robotas nebepjauna. Bet turim tų tokių, kur sujungia, tai galėsim patys susijungti. Nu į šartą, vėl į šartą. Nu koks gražus tas mūsų prūdas. Nu kaip, da, čia visko reiks jame daryti, bet šiaip toksai gražusis man. Turėt prūdą iš viso fainai labai. Nu, pirtelė dar stovi, bet kuo toliau, to kiekvieną dieną vis gražiau, gražin. Ir va čia kas yra gražin, vakar filmavau, dar buvo grindis, šiandien grindų jau nebėra. Išgriovė visas grindis. Nu va, reikalai, reikalėliai,
Ir čia jau kaip viskas pagražėja. Ir čia nebėra durų. Nu, galima apeiti ratu. Jo, laidų daug. Tai va taip. Ir čia durų nebėra. Geras klausimas. Man atrodo, ten durų ir nebuvo. Reikės video pažiūrėti. Aš sakau, kai mes filmuojam, tai bent jau įmanoma atsiminti, kaip buvo prieš tai. Jau kaip namai mūsų atrodė pačioj pradžioj, tai jau nebeatsiminsi, nes nebuvo filmuojama. Bet šiaip pat, kaip buvo prieš tai, tai jau galima. Nes šiaip tai... Šiaip tai atrodo darai ir kažkaip nesimato to tokio didelio rezultato, bet kai va turi išsisaugo jūs prieš, tai tada matosi. Va, čia kokią didelę lysvę pasidarėm visokio mėtom. Ten, kur už daržinės pasodinom, tai irgi persodinsim čia. Ir čia bus dar mūsų vienas vaistažolių plotelis, lysvelė. Nusprendėm, kad reikia vis dėlto dėtis trinkeles. Reikia šiais metais dar susidėti. Ir tada atsigaus ir visas kiemas. Tai buvo vėl pas mus meistrai, kurie deda trinkeles pasikalbėti. Tai šiandien iki vakaro, sakė, turėtų atsiųsti sąmatą. Kaip čia kas, kaip čia to kiemo. Tai pirmiausia, drenažas, aišku. Taip, kad užsidėti trinkeles, išsivedžioti drenažą, tai mums reikia nusitiesti vandentiekį iki ten, kur mes norim daryti kambarius. Tai reikia, žodžiu, dar kanalizaciją pasidaryti, kad paskui jau nereiktų ten visko kilnoti. Tai va, tai dar tada pasikvietėm, kad meistras atvažiuotų, kad mums šiek tiek patartų, kaip tą kanalizaciją mums kastis. Ir tai reikės dar santechniką pasikvies, kad mums tą kanalizaciją išvestų. Ir tada jau galės dėti trinkelių darbus pradėti. Nu, žiūrėsim. Dar negavom samatos. Dar žiūrėsim, kaip čia viskas susidėlios, bet... Lauksim atsakymą, apsikalbėjo čia viską, mes turim nuostabiai dizainerės visą mums planą padarytą, tai nu, iš viso tada daug yra lengviau visiems dirbti. Tai va, gal pribrendom jau ir prie trinkelių, bet kaip kiemas susitvarkytų, kaip kiemas atsigautų. Tai va, trinkelės ir tada darytis ir tvorą greitų metu, nes ir tvoros labai noris. Tai manom, kad reikia dar su to... remontais tų kambarių šiek tiek palaukti, šiek tiek dar to komforto pasidaryti tvorą, pasidaryti tą kiemą trinkelėm ir tada jau judėti toliau. Tai va, tokie mūsų dabar planai, žiūrėsim, kaip juos pavyks įgyvendinti. Sakė, jeigu atsiunčia sąmatą ir jeigu mums viskas tinka, tai jau kitą savaitę pradėtų darbus. Tai jeigu kitą savaitę jau pradėtų dėti trinkelių darbus, vadinasi, kitą savaitę turi pradėti ir santechnikas darbus. Čia nežinau, kiek matosi, bet čia labai daug nukasė ir išlygino. Buvo čia nukalniukai, čia ir akmenų buvo, visko buvo. Tai nukasė, išlygino ir padarė lysvę. Siuntų pakavimas vyksta. Buvo grįžo siuntos dvi. Nu, arba nepasiema. Nu, vieną sudubliavau. Tiek stengiausi visom išsiūs, kad vienai dvi tas pačias išsiunčiau. Tai va, šiandien vėl išvežėm krūvą siuntų. Ir dar liko nesupakuota šiek tiek. Tai viskas procese. Žodžiu, veiksmo netrūksta. Nu ir ką čia vištelės veikia? Va viena. Va gaidelis vaikšto. Gaidelis nenueina toli nuo savo teritorijos. Tuo šiaudus, kur buvo ten viršui, tai naudojant lysvių. Nu kurio šio taip visos išsibarščiusios? Kodėl ne visos vienoje vietoj? Gaidelis nesužiūri, jūsų gaidelis iš viso vienas vaikšto. Einam pasižiūrėti, man atrodo, dar bus viena lysvė padaryta. Atspėjau, paskutinioji. Daugiau jau nebebus čia. Va. Aštunta. Aštuoni yra gausos skaičius. Tai bus aštuonios lysvės. Kaip smagiai. Labai, labai smagiai. Tai bus aštuonios ir bus su lysvėm den. O visi kiti sodinimai bus, jeigu gausim paramą. Tai tada jau eisim dar išsinuomavę, turim virš 2 hektarų. Tai tada jau sodinsim tuose 2 hektaruose dar visko. Va, parsivežėm šiandien kavos aparatą. Nu, kažkas naujo mūsų namams. Bus įdomu, kaip čia seksis susidraugauti.
Nu, vis kažkas naujo, vis atsinaujinam. Vištos antrą dieną iš eilės palaidos. Vyras duoda atsidžiaugti, kol nėra trinkelių. Nes bus trinkelės, bus rausiamės kiemas, tai niekur jos nevarinėšia. Tai va. Veža čia jie daiktus. Pabaigė lysvės. Tai va. Pabaigta lysvė ir čia viskas labai gražiai nukasta, kad būtų lygu, gražu, tvarkinga. Prasidėjo lysvių po truputį tvarkymas. Tai lysvės ką? Pirmiausia, reikia nusikarpyti visas žoleles ir tada jas reikės persisodinti. Nes čia jau yra per daug. Tai visas pipirmetės, mėtas, va čia jau pipirmetės, man gaila tų rozmarinų, tai jau čia nebėra. Kelsim ten. Kelsim žodžiu už pirties visas pipirmetės. Nu, ir į tas kitas lysvės, tai su žolelėm, su žalumynais bus reikalėlių, reikės susidėti. O vyras toliau vežioja daiktus. Laukiam, skambinosi žodžiu betonuotojam, kas betonuoja, nes reikia mums, kad išbetonuotų pirtį ir išbetonuotų sandėlį. Sandėlis bus reikalingas mums, čia sandėlis tai yra tas didžiausias pastas, kurį mes ten, žodžiu, plovėm nuo dažų, tai jisai mums reikalingas bus laikyti, žodžiu, visokiams gėrybėms, ką darom iš paramos, jeigu dar gausim, dar nežinom, dar vis neatsakė mums, negavom dar patvirtinimo. Bet klausimyną viską, kaip jiems ir su, nu, viskas sutikrinta, kaip ir viskas praėjo. Tai kol kas vis dar esame tame procese, kai dar neiškritom. Tai gal ir neiškrisim. Tai va, tai reikia išsibetonuoti tą sandėlį ir reikia išsibetonuoti pirtį. Bet kad pirtį išsibetonuoti, pirmiausiai reikia išsimušti ten grindis. Kokias vyras susidėjo tokias kaip šakės ant traktoriaus, kad galėtų daiktus lengviau pervežti. Tai va šitą sandėlį turim betonuoti, o ten yra pilna daiktų, kas atsimena. Tai žodžiu, reikia visus daiktus išsivežti, kad būtų galima čionai išbetonuoti visur grindis. Tai jau čia visą dieną veža, čia va jau viskas yra nukrausita, išbetonuota, bet dar čia yra neišbetonuota. Tai va, čia dar viską reikia išsivežti, kad būtų galima ir ten išsibetonuoti. O einam dabar pasižiūrėti dar į pirtį. Vakar buvo atvažiavęs mums meistras, kuris turėtų daryti, jeigu viskas gerai, jeigu kažkas nepasikeis. Oi. Tai va, vakar buvo atvažiavęs meistras, šiandien kiek visur yra voratinklių, tikras ruduo. Tai sakė, reikia išsimušti, čia buvo išluptos grindis, bet sakė, reikia išsimušti ir čia visas grindis, viską pasidaryti iš naujo tai pirteliai. Tai čia tą betoną, to betono čia yra, nu, čia jau eina akmenys pamatas, nu žodžiu, čia viską išsimušti ir kartu čia viską irgi išsimušti, žodžiu, viską išsimušti visur ir tada iš naujo, nu, užsibetonuoti. Tai vyras šiandien skambinosi į tą įmonį, kuri betonuoja, tai, nu, kaip supratau, pirtelė ir sandėlis bus pirmi betonavimui darbai. Bet, kad čionai užbetonuoti, tai dar reikia čionai išsivesti kanalizaciją ir atsivesti vandentiekį prieš tai. Po to, kai užsibetonuosim, vešim, darysim šildymą ir paskui vėl betonuosim. Galėtų mano vlogas vadintis vyriškas ūkis moteriškomis akimis. Vyrų darbai moteriškomis akimis, nes aš tikrai ten tų betonavimų iki galo nesuvokiu, bet atsimenu, kai namą darėm. Atsimenu tos visus ten tuos sluoksnius, bet tikrai ne iki galo. Čia yra dar vienas pastatas, apie kurį galbūt mažiau kalbėjus esu. Čia vyras medienos prisiruošė, darys nutvoros darymui, dar reikės išsipjausyti lentas, viską. Nu, tai dar čia irgi su ta mediena reikalų, bet bus tvorai ir darbams visokiausiams. O čia dar vienas pastatas, tai žodžiu, čia yra
sandėlys, kur laiko traktorių. Nu, ir lentas. Čia vat yra ir mūsų šiaudai, kuriuos vištelėm turim. Ir kas yra su šitu sandėliu? Pasirodo, yra pradėję čia viskas viršuje pūti. Ir tas stogas, nu, nebelaiko. Tai ką reikia padaryti? Reikia nuimti stogą, užtiesti naują plėvelę ir dar kažką ten. Nu, žodžiu, plėvelę, makaronus ir perkalti visas stogo lentas. Tai šitą dalyką, sakė vyras, reikia daryti kuo greičiau, dėl to, kad, nu, čia jeigu nedarysi, tai tuoj viskas, nu, šakės bus iš viso. Tai sakė, kai tik tai bus geresnis oras, kai tik tai nebus lietaus, ne kitą savaitę, nes kitą savaitę išvažiuojam į Vilnių reikalų, tai dar kitą savaitę reikės daryti reikalus, darbus su šitu stogu. Nes gali nedaryti, bet jeigu nedarysi, tai tada visai nebeturėsi nei pastato, nei stogo. Čia yra tas pastatas, kuriame mes žadam daryti kambarius. Už jo mes pasidarėm lysvę, susisodinom braškės, bet čia yra, nu, nežinau, čia srutų gal duobė, ją mums reikia išsikasti, tai dabar jau per braškės nebegalim važiuoti. Ir čia reikės dėti traidenį ir reikės čianai rausti, nu, kanalizaciją daryti, tai tos braškės dabar atsidūrė čia visiškai ne vietoj. Ir, nu, taip kažkaip ir yra, kad kiekvieną žingsnį darydamas turi apgalvoti labai labai į priekį, nes paskui gaunasi, kad padarai ne nuo to galo. Reikia perdaryti. Tai nieko. Nu, jau braškės, tai galbūt mažiausia bėda, kad kentės, bet visada taip. Vis kažkas kažkaip. Tai vat, užsikūrė reikalai. Praeitas mūsų video buvo tyla prieš audrą, tai audra jau prasidėjo. Bet kaip mes džiaugsimės. Aš žiūrėjau, kad prieš kelis mėnesius buvo mūsų kiemas. Va šita va dalis. Čia buvo kalnai, pakalnės, čia buvo krūvos visokiausios. Nu ir atrodė tragiškai. Tai va reikia įsiminti dabar, kaip viskas atrodo, nes vėl paskui bus, kad net pamiršim. Nu, vištelės jūs irgi turit būti atvaizduotos. Tai vat, taip viskas atrodo dabar. Ten vat, tas pastatas yra, kur mes žadam daryti kambarius. Vat, taip viskas atrodo dabar. Ir aš manau, nemanau, bet, nu, toks me, žinau, kad su trinkeliam tai vaizdas pasikeis labai ir jau kiemas bus labai daliam pokytyje. Tai tiek šiam kartui. Tikiuosi greitai užmigs mažoji ir eisiu darbuotis ir aš. O mes susitinkam kitą savaitę. Žiūrėsim, ką pavyko įgyvendinti, ką pavyko išjudinti. Iki susitikimo.